sako, tu mane myli, sakau, jo. Ir jis tada paėmė taip ir tai bam, greit atsiklaupė. Ar būsi mano žmona? Ir ta pauzė buvo ir. O daugiau nieko neatsimenu. Aš prašiausi. Prieš daugelį metų Augusta man pasakojo apie savo šeimos istoriją, kurią lydi paslaptingas meilės prakeiksmas. Anot Augustas, jo šeimos moteris, Radvilaitės, susidurdavo su netikėtais meilės sunkumais. Ir Augusta, tu svarstei, ar tau teks susidurti su ta pačia lemtimi. Visas pasipiršimo procesas vyko ekspromtu daugmaž. Gal buvo duota ženklų, kai 2 ar 3 kartus vestuvėse pagavo pokštę ir nusprendžiau, kad nėra ką delsti. Jūs per savo draugystės metus vienas kitam padovanojate jau ne vieną vardą ir statusą. Draugai, partneriai, be abejo, mažiukai. Tuomet sužadėtiniai, o nuo šiandien jūs jau būsite žmona ir vyras. Ir nors ir Mindaugą pažįsti kažkiek mažiau, aš matau, kaip jis į tave žiūri. Meilę, pagarbą ir tikrų atsidavimu. Ir aš tikrai manau, kad jis tas žmogus, su kuriuo tu įveiksi bet kokius gyvenimo iššūkius. Jis labai mielas, labai draugiškas ir visi mato, koks jis man geras ir aš jam stengiuosi būti gerai ir aš jį myliu. Gerbiamasis Mindaugai, ar jūsų sprendimas sukurti šeimą yra tvirtas, laisvas ir gerai apgalvotas? Ar sutinkate vesti Augustą? Taip. Linkim, kad šiandien vestuvėmis prasidėjus jūsų pasaka tęstis visą gyvenimą, meilės, džiaugsmo ir daug naujų pradžių. Ir dar mes norim jums perduoti tobulos santuokos paslaptį, Kad jeigu pyksitės, tai pykitės nuo vietų. Mindaugai ir Augusta, skelbiame jūs vyru ir žmona. Taigi aš jums noriu palinkėti, kad jūsų gyvenimo kelias būtų kupinas laimės, stiprybės, kad jokie prakeiksmai jūsų nepasiektų. Ir ta būna jūsų meilė tokia stipri, kad išviestų visiems aplinkui. Kad ir kokie faini bebūtumėt ir kaip jūs viens kitą bemylėtumėt, nepamirškit susipykti nuo kartų. Po susipykimo tokia saldi meilė būna. Pažadu keliauti su tavimi, kai bus lengva ir sunku. kai bus lengva ir sunku. Pažadu girdėti tavo norus Pažadu girdėti tavo norus ir išsakyti savuosius. ir išsakyti savuosius. Pažadu tavimi pasitikėti Pažadu tavimi pasitikėti ir pasitikėjimo nelaužyti. Pažadu tavim pasitikėti ir pasitikėjimo nelaužyti. ir pasitikėjimo nelaužyti. Nuo šiandien aš tavo žmona. Šiandien aš tavo žmona.